Labas vakaras. Labas vakaras. Prašom, prisistatykite ir klauskite. Norėčiau poną Oliką paklausti. Prašom. Kada futbolą rodyti? Dabar mes šiandien žaidėm krepšinį, ne futbolą. Šiaip tai trečiadienės mes Seime kartais žaidžiam futbolą. Seimo klubas. Tai galima Vilniui pamatyti. O aš manau, kad po šios laidos futbolas bus įjungtas ir gerbėjom Šiaulių žiūrovų. Ne, tai mūsų parakėtai. Mes norim futbolą pažiūrėti. Mielai, kada nors susitiksim aikštelėje? Gerai, ačiū už klausimą. Mielai, tą galim padaryti.